kaip čia, kai yra gerai, nori, kad būtų geriau, ar ne? Tai kažkaip tai taip išlikom kovo ir norėjosi, kad mes pabaigtume su pergalė. Labai norėjosi, turėjai pasakos. Vienintelis dalykas gaila, kad nu, ne, pritruko, sakysim taip. Bet jausmas tikrai kur kas geresnis, nei kad buvo, sakysim, tam pirmose rungtynėse su prancūzais. Aš manau, kad vyrai darė daugumo atveju tai, ką ir mes planavome. Energija buvo gera, intensyvumas buvo geras, mes gynyboje gerai gynėmės, bet mumis pražudė, ką mes irgi buvom apkalbėję, klaidos. Klaidos buvo ne šiaip sau, kad mes ten patys, bet dėl to presingo, dėl tos intensyvios gynybos. Jie tikrai turi to atletizmo, mūsų varžovai, ir ūgio, ir to dydžio gali uždengti, yra be galo nelengva žaisti prieš juos. Taip, galvojat, gal visoje Europoje yra prancūzai tokia neparankiausia komanda dėl fiziškumo? Jie yra atletiška komanda, bet mes įrodėm, kad galima žaisti su jais. Mes įrodėm, kad galima žaisti. Tai keliom klaidelėm mažiau. Vėl kokį metimą reikėjo mest. Jiems tam porą kartų labai pasisekė, kur metė tokius ten vieną net iš kitos pusės lentos, man atrodo. Gal ir nežinau, teisėjavimas taip atrodė, kaip gal ir emociškai, gal reiktų peržiūrėti, gal ir teisingi tie švilpukai buvo, bet irgi tokių porą, sakysim, mums buvo skaudus. Kur kamuolį nusėmėm jiems atidavė, paskui Vaido prasiveržimas. Tas, bet visumoj žiūrėjau, pirmą ir ketvirtą kelinuką mes laimėjome. Mes esmė, kad buvom kovoj, mes buvom rungtynėse ir mes turėjom labai gerus šansus. Gale tokius, nu, sakysim taip, jie sužaidė geriau, mums pritrūko. Tas prastai buvo antras kelinys, kada mes pradinėjom kamuolius ir jie greitam polime sumėtė, berods 18 taškų įmėtė. Ir dar individualiai, aš manau, ir su Vomijana, nors jisai, aišku, vis tiek tos pagrindinius tokius, kaip čia, momentus sužaidė labai efektyviai ir naudingai, bet galų gale 15 taškų, aš manau, labai gerai tvarkėmės. Tai Gabrielius Muldūnas šiandien buvo, kaip pasakyti, labai gerai stabdė. Aš vis tiek sakyčiau, kad labai gerai stabdė. Ir kiti, aišku, žaidėjai, bet pagrindė Gabrielių. Su Francisco irgi visai gerai, manau, kad jis nebuvo tas faktorius, koks buvo pirmose rungtynėse. Bet kuo gaila, kad langai davėme. 3 tritaškius jis įmetė, plus dar ten 2 taškus. Tai va to 3, žinant, kad jis metikas, žinodami, tai pagalbas nuėjom, tai suvėlavom. Čia va tas baudimas taktiškai. Kita be klaidų, tai gynybinė pusė, aš sakyčiau, buvo tikrai gera tas intensyvumas. Puolimas trigo. Apie tą Vembanijamą stabdymą, ką galbūt konkrečiai Gabrielis taip gerai darė, kad bent jau 3,5 kėlinio ten su maždaug 8 taškais buvo? Nu, aplamai ir ne tik tai su juo, visi mes sakėm, kad mes turim į fiziškumą atsakyti fiziškumu. Jeigu pastebėjot, mes stengiamės ne visada gausi, bet žaisti daugiau agresyvesnę pick and roll gynybą, 2-2 gynybą agresyvesnę ir su tam tikrai žaidėjais eiti per apačią galbūt, bet tas didelis turėtų išeiti. Ir jie gal ne visada gaudo tų kampų, bet visai buvo, tiesiog mūsų buvo vis daugiau mažiau pilna. Ir mes, kaip aš sakiau, fiziškai ir neleidom jiem labai giliai gauti, iš kiek gal rizikavom prie 3. Pabaigoje tie metimai gal net neuždengiami buvo, kaip jums atrodo? Nelabai, ne. Čia jau, kaip sakant, nežinau, bent ne mums su šita komanda. Margiris Normantas bent polime labai gerai sužaidė, tokį įspūdį jisai paliko. Labai gera. Nu, tai iš Margirio mes tą ir tikimės. Jis vienas iš tų senbuvių. Mindaugas Kuzminskas, Eimantas Bendžius, gal Eimantui nelabai nusisekė, bet Margiris matėsi. Mes šiek tiek taupiau, nes jis turėjo 3 pražangas. Šiek tiek taupiau, kad nebūtų tos anksti 4, bet jisai taip, jisai buvo tas lyderis polime. Nebijo imtis atsakomybės ir pataikė gerus metimus. Abijose galuose. Labai svarbu žaidėjas. Ir džiugu, kai jisai progresuoja. Dar grįžtant prie Gabrieliaus, turbūt ganėtinai atsitiktinai tą krepšinką pasirinkote, jeigu būtų, kaip kalbėjote, jeigu būtų Martynas Echodas, turbūt galbūt net nebūtų Gabrieliaus, bet galbūt dabar jis kaip tik užsirekomendavo ateičiai, tarkim, vat bus rudenį, kiti langai ir panašiai. Tai vat matos, kaip būna, kartais
mastai vienai, bet pasirodo kitoks. Aišku, mes ir pirmam, jisai, ir pirmam langė, lapkričio langė, jis buvo sąrašuose, bet mes gal pabijojom, kaip čia gal jam bus sunku, nes jisai toks tas angliškas ir undersized, to ūgio gal, sakysim, norėjosi daugiau prieš šitus, bet jisai yra unikalus žaidėjas. Jisai turi tą tarpinį metimą, tarpinį žaidimą, baudos aikštelė, jis gal nėra kažkoks superinis nugaro žaidėjas. Plius mums tiko ta agresyvi gynyba ir mes žinom, kad Lietkabelį treneris Šenakas naudoja šitą gynybą, taip kad mes tik pasinaudojom tai, ką jie, jų įgūdžiais turimais. 9 pergalės iš 12, kaip galima apibendrinti visą atrankos etapą? Na, manau, kad visumoje tai, kad mes patekom į čempionatą, užduotis įvykdyta. Toliau dėl pirmos vietos norėjom, kovojom, gaila, kad būtų buvę iš vis kaip šaunus super, jeigu būtume pirmi pabaigę. Gal tik tai tos rungtynės Panevėžy šiek tiek. Vis dar mums nesmagu, mes ilgai jas prisiminsime. Ir Mindaugas sako, ir kiti sako, žiūrime tas, kaip mes ten, kodėl mes taip niekas nesuprato. Bet jau tų pakeis negali, tai visos kitos šitam lange galiu pasakyti, kad vėlgi tas pasiruošimas dar trumpesnis buvo, bet nuo pirmos treniruotės ir nuo tų kontaktinės treniruotės mes jau beros dviejas turėjom ir Vengrijos rinktinės, tas intensyvumas, energija, tai ko norėjus ir mes ją išlaikė, tai tas yra džiugu. Iš viso 35 žaidėjai buvo šitame atrankos etape per visus langus sudėjęs, ką apie juos visus galima pasakyti? Pirmiausiai, tai vis tiek aš manau, aš tai padėkočiau, kad vyrai atvažiuoja ir padeda. Na, liūna, kad galbūt negali, yra įvairių priežasčių. Taip ir norėtųsi, taip turėtų būti, kad tos motivacijos niekad nepritrūktume. Yra dar tų žaidėjų, sakyčiau taip, kad tų, kurie nepateko, kad nenusimintų. O toliau stengtųsi ir demonstruotų ir ateis tas šansas, demonstruotųsi savo tą gerą žaidimą, tobulėtų ir nu, anksčiau ar vėliau bus pamatyti, bus ta proga, kaip matote, net kartais gyvenimas pateikė įvairių tų surprizų. Tikrai nepranavom ir Arno Beručkos, bet jis įėjo ir tikrai nepagadino. Aš manau, kad šiandien jisai irgi pakankamai geriaus tas energijas, nekalbot apie Gabrielių Maldūną. Tai kiti žaidėjai, nu, turim tokį, kaip sakyti, kada geriausiai, sakysi, mūsų nesuvažiuoja, nes turim tvirtą tas pagrindą antros rinktinės ir norisi įtraukti vis kažkiek tai jauninti jaunesnių, kad būtų ta, kad jie apsišaudytų tuose tarptautinėse ir galėtų paskui pagrindinėse varžybose padėti pagrindinį rinktinį. Apie tas pagrindinės rinktinės, kaip pačiam atrodo, kas galbūt kiek iš šio lango krepšininkų galėtų vasarą žaisti rinktinėje ar stovykloje būti bent? Na, dabar nesimsim spėlioti, yra tų, tai aš manau, kad tai kokios pozicijos reikės, bet ir Margeris turbūt, kuris pretenduoja dėl savo gynybos. Gyčių Rodzevičių gal nepasisekė taip labai, ne, šitas langas, nu kaip, ne tai, kad gal prasčiau negu kad ten tikėjosi, ar praeitas langas jau geriau, bet dėl to intensyvumo, dėl tos dėl energijos. Žiūrėsim, kiek turi reikalinga Bendžius ir Kuzminskas, žiūrėsim, kokioj būklėj bus ir kokių tie ketvirti numeriai, kurie gali mums išplėsti, sakysim. Prie mūsų kitų didelių. Tai čia bendras, reikia žiūrėti bendrą paveikslą ir tada žiūrėti, kiek kas gali. Tie, kas buvo, Eigirdas Žukauskas, tikrai savo fizikalumu, savo intensyvumu